Sveiki draugai, susirinkę po metų į buvo iššūkį. Praeitais metais atlikome 6 užduotis ir šiemet po lygiai 360 dienų grįžtame prie to pačio stalo. Su šiek tiek pasikeitusiu kolektyvu, o jūs atėjo į mūsų ratą. Ir šiandien mes ištrauksime kortas ir atliksime pirmąją buvo užduotį. Linkėjimai Mantui Stonkui ir Indrei Stonkuvienei. Jie laukia sekundėjų. Nu ir tau, Molė. O kas tas išmanės? Taigi, pirmoji buvo iššūkio užduotis yra labai paprasta. Tas, kuris ištrauks kortą, reikės apsirengti specialiais rūbais, kurie yra tokie permatomi, nueiti į Basanavičio gatvę, vienam, visiškai vienam, pasiimti su savimu magnetofoną, užsileisti vieną labai gražią dainą, Eurovizijos euforiją, ir surinkti aplink save kuo daugiau žmonių ir tą pasirodymą skirti visai publikai. Dainuoti, šokti, kaip pasirodė būtent Švedijos vokalistė per Eurovizijos pasirodymą. Visiems, viskas aišku. Beždžioniukų diskoteka! Prasideda. Kortas ant stalo. Ir aš tai iš karto nepaėmau.